aš karvė ypatinga. Labai žavinga, nes laiminga. Kaip gera mum, kaip nuostabu. Sėdėti medį ant šakų. Iš čia pasaulis gražiau atrodo žemę. Vien vaikščiot nusibodo, įlipus į medį daug pamatai. Jūs tokie maži, o aš taip aukštai. Esu aš karvė įdomi. Labai stipri ir su mani. Kaip gera mum, kad sugebu sėdėti medį ant šakų. Iš čia pasaulis gražiau atrodo žemę. Vien vaikščiot nusibodo, įlipus į medį daug pamatai. Jūs tokie maži, o aš taip aukštai. Plast, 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 grįžo varna. Karve, šiaudų atnešiau. Šiaudų. Ištaikiau laiko net keturiems šiaudams. Jie ten apačioje. Na tai, karve, šok. O man metas namo. Visi gero. Ir varna nuskrido savais keliais. Ką? Šokti ant keturių šiaudelių. Ir apačioj niekas nestovės. Teks lipte lipti. Kaip užlipau, taip ir nulipsiu. Ji atsargiai ištiesė vieną užpakalinę koją. Pamėginusi ar šakat laikys, ėmė po truputį leisti žemyn. Oje, ir dar nieko nematyti. Kiek tų lapų? Mamulė mū atsirėmė į šakas uodegą ir leidosi toliau. Oi. Klest. Pagaliau ji pasiekė žemę. Net prakaitas išpylė. Lengviau atsidususi, mamulė mū atsisėdo. Po valandėlės vėl plast pasirodė varna. Ei, karve! Tai yra, atsiprašau, mamulė mū. Oi, kaip tu nulipai? Nušokai? Ne. Viskas aišku, nukritai. Ne. Nulipai? Ne, nuskridau. Oi, negi tu moki skraidyti. Aš tik pajuokavau, varna, nulipau. Ai, kad man kas sodiga nurautų. Vadinasi, tu moki laipėti medžiais? Ir aukštyn, ir žemyn? Būtent. Karvė, kuri moka laipėti po medžius ir aukštyn, ir žemyn. Matai, viskas pasirodo įmanoma. Ne, bet tokiems niekams aš neturiu laiko. Visi gero, man metas namo. Viso, varna, dabar pasimatysim medžių viršūnėse. Bet varna nebeišgirdo, nes buvo jau pačioje varnų miško tankmėje.